geras sugrįžimas būtų, pabuvai ten, pamatėjai, kad nu, kažką jau nedeg šikna išvažiuoti kažkur, taip kaip čia degdavo, kas kiekvienus metus ten nepaėjo. Tai jau, žinai, grįžti pas tą savo seną mergaitę. Eks. Šiaip rezultatą. Nu, jei pas tą jauną meilužę prametė iš karto ir grįžti, grįžti atgal pas savo seną žmoną. Ne, būtinai pas seną žmoną, gali pas kaimynę nueiti. Aš galvoju, kad Vilniaus Vulus yra tikrai realus variantas. Jie buvo praktiškai susitarę. Da, kaimynė su dideliom ausim laukia. Šiaip aš kiek daugiau